Tu n'es bien là? Aleksai, atsimeni, kaip visą laiką sakydavai savo tėvui, kad Tadas pas jį geria ir palieka butelius. Leiskim išsiaiškinti. Aš galvoju, kad kažkaip reiktų išvengti atominės bombos. Galėčiau dabar būti jaukiuose namuose su žmonėmis, kurie mane pažįsta. Gal taip ir geriau. Vis tiek dabar keturiese negalėtume vienu katinu dalintis. Šiandien mokausi prancūzų kalbos. Balzaką skaitysiu originalo kalba, žiūrėsiu filmus be subtitrų ir apskritai. Kalbėkit su manim tik prancūziškai. I'm ready.